Kas yra siūloma šitame projekte? Tai siūloma nepaprastąją padėtį įvesti 3 mėnesiams nuo šių metų gruodžio 17 dienos iki 23 metų kovo 16. Siūloma nepaprastąją padėtį ir toliau įvesti tik dalyje Lietuvos Respublikos teritorijos, tai yra pasienio ruožuose su Baltarusija ir Rusija, Kaliningrado sritimi, taip pat pasienio kontrolės punktuose esančiose nepasienio ruožo teritorijoje. Taip pat siūloma palikti šiuo metu taikomas šias nepaprastąsias priemonės. Noriu pažymėti, kad naujų priemonių įvesti nesiūloma, iš kurių esminės yra šios. Pirmiausia, valstybės sienos apsaugos sustiprinimas, tai yra asmenų ketinančių kirsti ar kirtusių ES išorės sieną tam nenustatytose vietose neįleidimas į Lietuvos Respublikos teritoriją. Taip pat siūloma Rusijos piliečių vykimo per ES išorės sieną ribojimas, tai yra, kaip žinote, regioninis sustarimas ir jo tęstinumas. Taip pat yra sugriežtintas užsieniečių vizų režimas. Kitos išliekančios nepaprastosios ateities priemonės, tai yra Kaliningrado tranzitas, kuris yra pagal Užsienio reikalų ministerijos ir valstybės sienos apsaugos tarnybos suderintas sąlygas ir valstybės rezervo panaudojimas ir asmens jų bagažo ir transporto priemonių tikrinimas. Taigi apibendrinant, norėčiau pasakyti, kad iš esmės siūloma visa tai, kas ir buvo ankstesniam nutarimo projekte. Ir tiesiog manau, kad šiuo atveju tikrai reikėtų kalbėti, kad grėsmės išlieka mūsų nacionaliniam saugumui ir tikrai prašau palaikyti, nes čia nėra kažkokia tai politiniai dalykai, tai yra mūsų valstybės saugumas. Ir 1.2 darbo tvarkės punktas, projektas 14.2.3.11, Seimo nutarimo dėl nepaprastosios padėties įvedimo projektas, balsuojam ar pritariam po pateikimo. Balsavo 115, už 73, prieš 8, susilaikė 304, pritarta po pateikimo.